Sveiki, tamstos. Gavau kalnelį siuntinių iš AliExpreso. Mano viena draugė surado, atrado AliExpresą, turi vaiką, tai prisisakė visokių dalykų. Taigi peržiūrėsim šiek tiek, gal bus kažkam įdomu, gal patys vaikų turi, norės užsisakyti. Taigi pradedam. Taip, turim rūbai, Kinija, kaina 3,18 € arba $3,18 nurodyta. Ir mes čia ką turim. Taip. Turim pėdkelnes, panašu, kad. Aha, čia turim etiketės, etiketė nieko nerašo. Na, medžiaga tokia kitoka kaip ir. Nežinau, ar bus labai patogu. Nu jo, tokia kitoka, kaip vaikui, sakyčiau, turėtų būti lengvesnė biški. Na, bet šiaip atrodo kokybiškai padaryta, iš tikrųjų, jokių tokių siūlių išlindusių nėra, kažko blogo nesimato. Kaip ir gerai. Pakuojam atgal. Ir žiūrim, kad turim toliau. Akiniai, mediniai, su mediniais galais. Mėlyni tokių, atrodo visai neblogai. Sakyčiau, vyriški labiau negu moteriški, bet turbūt uniseksas vadinamas. Na ir kaip būtų keista, žinokit, tikras medis. Neįtikėtina, kiniečiai tikrą medį deda. Nu super, atrodo labai neblogai. Galbūt pridėsiu gale nuotrauką su akiniais. Pažiūrėsiu, kaip atrodo veidrodį. Šiaip padaryti kokybiškai. Jokių problemų nesijaučia, nesubraižyti, nieko. Puikiai. Žiūrim toliau, ką turim. Greitai prabėgsim, kad laiko nemarinuoti. Ir įdomesnių dar siuntinių pas mane visą dėžė. Taip, ką mes čia turim? $4. Suknelė parašyta. Kaip šitą suknelė tokia. Medžiaga tokia maikutės tipo. Medvilninė. Nu va, kokia suknelė. Nu ką, visai graži. Su kačiukais. Ką mes čia parašyta turim. Neskalbti mažesniai temperatūrai. Skalbti mažesniai temperatūrai nei 40. Ir rankomis. Va taip va. Turbūt čia dėl šitos nakleikės. Na, tokia nelabai kokybiška, turbūt per skalbimą iškart sutrukinės. O šiaip atrodo, daugiau viskas neblogai padaryta. Jo, dėl paveiksliuko tai bus nepraktiškas daiktas. Jeigu skalbt negali, tai bus problematiška. Tai pakuojam atgal, kačiukų viršun. Žiūrim, kad turim toliau. Taip. Kaina $2 parašyta. Na, kokia šipsenėlė maloni. Taip. Va. Čia yra taip pat panašu, kad pėdkelnės su smailikais. Medžiagytė labai plona, bet už tai labai tampri. Daugumos įdėta. O čia turėtų būti patogi mergaitė. Manau, tikrai neblogai. Lendam atgal, važiuojam toliau. Taip. Šitą padėsim į šoną, atkrovau čia. Dar vienas pėdkelnes. Žiūrim, ką turim. Trečias pėdkelnes. O čia užsisakė kalniuką. Taip. Nu, čia tokia medžiaga truputį jau sintetika duodasi, bet taip pat labai minkštai. Oi, o vidus koks malonus.
Na, sintetinė, bet labai maloni iš tikrųjų medžiaga, tokia švelni vidai. Super. Fainai. Pagaminta taip pat kokybiškai. Kaina rašo $4. Nu, brangesnė šiek tiek jau. Na, bet atrodo kokybiškai. Nežinau, kiek Lietuvoje tokie dalykai kainuoja, bet manau, kad turėtų kainuoti brangiau negu čia. Kas čia? Tašiukas kažkoks. Tašiukas. Taip, ir kas čia per tašiukas toksai? Įdomus, čia kaip turbūt gal penalas. O, čia dar karščių atsparus. Sumuštinį galima įsidėti penalą. Pakabukas toksai. Prisikabinti prie kuprinės. Nu, panašu, kad taip čia bus. Penalas. Štuktukas veikia, viskas veikia. Nu, va, puiku. Tai neblogai. Taip, ką dar turim? Dar vienas paskutinis rūbai. Taip pat. Ir tie rašo $3. Pasidėti už šoną, nebekalpam. Aha, o kokia rūžava suknelė. Medžiaga kažkokia įdomi. Šiaip maloni visai pačiupinėti. Panašu, kad medvilnė. Na, čia jau matosi šiek tiek taip su klijais priklijuota, tai nežinau, kiek čia jau tas laikysis, bet gal laikysis. Galėjau prisiūti, aišku. Tai jo, irgi 40 laipsnių temperatūra, irgi rankom plauti, turbūt gali ir dar dažyti. Nu, čia pasižiūrėsim, aišku. Ilgom rankojom suknytė, šiaip tai atrodo labai gražiai iš tikrųjų, jeigu iš tikrųjų plausis gerai, tai bus visai faina. Classic Color. Nu, žiūrėsim. Kol kas vaizdas pirminis geras. Tai va, tokie dalykai pas mus šiandien. Rūbai. Turiu dar visą kalną kitų daiktų. Bandysiu daryti apžvalgas ir greitai parodyti. Kol kas tiek. Daiktų linkus įdėsiu į descriptioną. Rašykit, komentuokit, laikinkit ir prisijunkit prie kanalo. Bus daugiau apžvalgų.